Gyveno kartą mergina labai labai graži, o draugė jos geriausia tai buvo negraži. Visur kur eidavo pasivaikščioti ta graži, kartu su ja tipendavo ta draugė negraži. Visi bernai norėjo draugaut su ta kuri graži, bet visur kartu vilkdavosi ir ta negraži. Ir tekdavo visur vaikščioti triese, negražios niekaip neina atsikratyti. Kartą toks vaikinas pakvietė tą, kuri graži, į restoraną valgyti japoniškų suši. Nupirko jis gėlių buketą tai, kuri graži, atėjo ji ne vieną, o